2010 metais Aleksandras Lukašenka šventė eilinę pergalę Baltarusijos prezidento rinkimuose. Šventė savo būdingu stiliumi – prievarta. Į smurtą ir nešvarius rinkimus ES reagavo įvesdama sankcijas Lukašenkos režimui. 2012 metais tai palietė ir diktatoriui artimus oligarchus. Tais pačiais metais Lietuvoje įsikūrė 2 investuotojai iš Baltarusijos. Abu jie gavo leidimus gyventi Lietuvoje. Abu juos aptarnavo tas pats lietuviškas verslas. Abu jie naujasis Lukašenkos režimo elitas. Lietuviškas verslas, elitinių finansinių paslaugų kompanija Liuben, aptarnauja Aleksandrą Zaicevą ir Aleksejų Aleksiną, 2 veikėjus greitai iškilusius iki sėkmingiausių Baltarusijos verslininkų 10-tuko. Abu jie traktuojami kaip valdžiai artimo elito veikėjai. Žmonės, kuriuos maitina Lukašenkos ranka. Lietuviai prižiūri mįslingą Zaicevo verslą, kurį jis įkūrė prestižiniame Vilniaus kvartale. Lietuviai Zaicevo futbolo klubui atskraidino Diego Maradoną. Lietuviai Vilniuje padėjo įsikurti ir Aleksinui. Milijonieriaus įmonė įkurdinta prestižinėme verslo kvartale. Tik ne visai prestižinėje vietoje. Kvepia dideliais pinigais. Taigi, sveiki atvykę į Giedraičių 2. Verslo inkubatorių. Butų patalpų numerių nesimato. Kuriam bute tiksliai nežinoma, bet vienam iš šių butų, bute numeris 7, buvo įkurta daugiau negu 50 įmonių. Einam toliau, gal 7 butą rasim. Gal ir ofisą. Atsargiai. Pagal numeraciją įtarčiau, kad 7 butas buvo kažkur čia. Ir štai šiame bute 2012 metais savo įmonę atidarė Baltarusijos milijonierius Aleksejus Aleksinas. Įmonė vadinosi Lexi Ventures. Kodėl ponas Aleksinas pasirinko būtent šį verslo inkubatorių, būtų labai įdomu sužinoti. Galbūt patalpų nuomos kaina maža buvo, gal kitos aplinkybės. Kas tas Aleksinas? Paklausėme Vyčio Jurkonio, Tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto lektoriaus, seniai stebinčio įvykius Baltarusijoje ir besidominčio kaimyninės šalies politiniu ir ekonominiu elitu. Aleksinas, jeigu taip žiūrėt dabar, tam 10-tuke berods užima 4 vietą ir susijęs su energetikos kompanijomis. Ir tas iš karto vėlgi, kai tik tais yra energetika Baltarusijoje, tai supranti, kad tai neišvengiamai labai artimas oficialiam Minskui žmogus turi būti, turėti didžiulį pasitikėjimą. Anot Jurkonio, Aleksinas atitinka su politika susijusiam asmeniui, bankininkų terminais PEP-ui, taikomus kriterijus. Aleksinui režimas taiko mokestinės lengvatas, turtus verslininkas kraunasi iš Baltarusijos valstybinių išteklių. Pernai Aleksinas su Baltarusijos baikerių delegacija vyko į sezono atidarymo šventę Rusijoje, Voroneže. Delegacijai vadovavo vyriausiasis Aleksandro Lukašenkos sūnus, Viktoras. Kai Aleksino verslas kūrėsi Vilniuje, Giedraičių gatvės 2 namo 7 bute, šios patalpos priklausė įmonei susijusiai su Liuben grupe. Liuben tai elitinių finansinių paslaugų kompanija, aptarnaujanti tik labai turtingus klientus. Giedraičių gatvės verslo inkubatoriuje įkurtas Aleksino verslas oficialiai užsiėmė konsultacijomis. Ką Lexi Ventures konsultavo, nežinome. Bet žinome, kad įmonė investavo į nekilnojamąjį turtą, kurio būklė kur kas geresnė nei griuvėsių Giedraičių gatvėje. Šermukšnių gatvėje galima pamatyti valstybės institucijų. Ypač į akis krenta viena. Štai ten. FNTT. 50 metrų į šitą pusę yra FNTT, maždaug 100 metrų į aną pusę yra valstybinė mokesčių inspekcija. Ir būtent šių 2 institucijų prieigose sugalvojo investuoti Baltarusijos oligarchas Aleksejus Aleksinas. Šermukšnių gatvėje netikėtai susidūrėme su vilniečiu, kuris neseniai nusipirko šį butą. Kad apsipirkinėjo pas Baltarusijos oligarchą, vilnietis nežinojo. Tai tiesiog
pardavė, nes nebereikia to buto, ar apskritai? Rodos tai buvo, kad maždaug kad tiesiog per įmonę supirkinėjo butus ir tada parduoda. Kiek žinau, tai įmonė daugiau butų neturėjo, tik tai šitą vieną. O Aleksėjaus Aleksino pavardė negirdėta jums? Ne, čia Lietuvos atstovas. Aleksėjaus Aleksino verslas 2013 m. rudenį įsigijo tai, kas yra už šių durų. Šį butą. Įmonė deklaravo kažkokias pajamas gaunantį iš buto nuomos, bet panašu, kad su butu susiję reikalai buvo kur kas įdomesni negu nuomininkai. Tuoj po to, kai Aleksino verslas įsigijo šį butą, čia įsikūrė dvi bendrijos, prekiaujančios transporto priemonėmis ar jų dalimis. Abu verslai nurodė neturintys ne vieno darbuotojo. Viena iš dviejų įmonių registruotų Aleksino bendrovei priklausančiame bute netrukus pakeitė adresą. Kartu su Aleksino Alexi Ventures jie įsikūrė Giedraičių gatvės verslo inkubatoriuje. Dvi su Aleksino netiesiogiai valdytų butų susijusios įmonės verslo padangėje žibėjo trumpai, bet ryškiai. Per mažiau nei 2 metus jų pajamos viršijo 46 milijonus eurų. Po to verslai užsidarė. Jokiuose viešai prieinamuose dokumentuose neįvardyja, kas būtent sugeneravo tokio dydžio pinigų srautus. Operacijas lydėjo su Liuben susijusių žmonių parašai. Dabar nusikelkime į Brestą, Baltarusijos miestą, kurio garbę gina vietos futbolo klubas Dinamo. Dar prieš keletą metų klubas voliojosi turnyrinės lentelės dugne. Atsitiesti jam padėjo paslaptingi investuotojai iš Jungtinių Arabų Emiratų. Būtent su šių investuotojų pagalba Dinamo išgarsėjo visame pasaulyje, kai užpernai prie klubo vairo stojo ne kas kitas, o pats Diego Maradona. Tuomet buvo skelbiama, kad Dinamo valdo arabų šeichai, į klubą investavę per savo kompaniją Sochra. Tikrasis šeichas liko už kadro, tai Aleksandras Zaicevas, buvęs Viktoro Lukašenkos padėjėjas. Kad Zaicevas yra tikrasis klubo šeimininkas, nežinojo net Maradonos apsaugai pasamdyti vyrukai. Bet buvo žmonių, kurie apie Zaicevo vaidmenį Bresto klube žinojo puikiai. Tarp jų legendinis Lietuvos futbolininkas Valdas Ivanauskas, dirbęs Dinamo ir pats įteikęs Maradonai vardinius klubo marškinėlius. Kada sužinojot, kad Aleksandras Zaicevas yra Dinamo savininkas? Sužinojau iš pat pirmos dienos, prašiausia buvo kiti, sakykime, vienas iš investorių ir kad jisai buvo vienas iš pagrindinių savininkų, tai žinojau, bet tuo metu spaudoje nebuvo skelbiama. Spaudoje tuo metu buvo rašoma, kad Dinamo valdo arabų šeichai. Taip, tai ir buvo tie vadinami arabų šeichai. Kaip ir kiti, Ivanauskas tylėjo apie Zaicevo vaidmenį klube. To buvo pareikalauta prieš prisijungiant prie Dinamo vadovybės. Buvo, kaip suprantu, toks vidinis sutarimas klube nekalbėti kurį laiką apie tai, kad Zaicevas yra tikrasis savininkas. Taip, tai buvo vienas iš kontraktų sąlygų ir kad neminant jo pavardės. Taip kad normalus dalykas čia, paprasčiausia, nenorėjo būti reklamuojamas, tai tam tikrų tu turėjo turbūt kažkokių ne problemų, bet paprasčiausiai nesinorėjo per daug afišuotis, norėjosi pasiekti viską tyliai ramiai ir tą pasiekė. Valdas Ivanauskas nebuvo vienintelis faktorius siejantis Lietuvą ir Maradonos kelionę į Baltarusiją. Dievo ranka į Brestą atskrido lietuviškais sparnais. Maradoną atskraidinęs lėktuvas priklauso lietuviškai įmonei Charter Jets, teikiančiai elitinės užsakomųjų skrydžių paslaugas. Charter Jets per akcininkus ir valdymo organus susijusi su Liuben grupe, elitinių finansinių paslaugų kompanija, padėjusi Aleksino verslui įsikurti Giedraičių gatvėje. Liuben aptarnauja ir Sochra. Tiesa, ne ta, kuri valdo Bresto Dinamo. Kita Sochra, registruota Lietuvoje. Dar viena bendrovė pavadinimu Sochra 2012 metais įsteigta čia, prabangiame Vilniaus rajone ir tikrai nemenkos prabangos name. Skirtingai negu Baltarusijoje, Lietuvoje ponas Zaicevas nesislapstė. Jis tiesiogiai buvo Sochros savininkas ir vadovas. Kai Zaicevas kūrėsi Lietuvoje ir gavo leidimą gyventi mūsų šalyje, Baltarusijoje jis buvo beveik nežinomas. Buvęs Viktoro Lukašenkos padėjėjas, viena paslaptingiausių asmenybių dabartinėme Baltarusijos elite. Kartais atrodo, kad tokie žmonės, kurie dabar ir yra verslo įtakingiausių ir turtingiausių žmonių dešimtuke, tarkime, jeigu žiūrėtume 13 metus, jų, man atrodo, nebuvo net 100-uke. Ir tie minėti ryšiai su Viktoru Lukašenka ir suprantama tada tas klausimas,
kaip staiga, taip staiga, būnant ne IT, ne technologijų srities žmogumi, kaip kometai įsiveržti į įtakingiausių ir turtingiausių žmonių dešimtuką, tai prašosi tam tikri atsakymai savaime. Kaip Zaicevas iškilo nuo Viktoro Lukašenkos padėjėjų iki vieno turtingiausių Baltarusijos žmonių, nežinoma. Bet akivaizdu, kad jo turtai auga per valstybės klodus ir Lukašenkos politinį aparatą. Zaicevo verslas jau kurį laiką į Afriką eksportuoja valstybinės kompanijos Belaz sunkvežimius. Belazai dirba Zimbabvės deimantų kasyklose. Aleksandras Lukašenka asmeniškai prisidėjo prie to, kad Zaicevo verslas gautų leidimą užsiimti aukso gavybą Sudane. Šiuo metu Zaicevas ir Aleksinas yra verslo partneriai. Lukašenkos režimas jų verslui suteikia nemažai privilegijų ir leidžia auginti tiek kapitalą, tiek įtaką. Lukašenkos režimas šiemet tradiciškai sutiko nepatenkintus dar vieną Batkos pergalę prezidento rinkimuose. Vakarai tradiciškai reaguoja sankcijomis. Kol kas tik valstybės tarnautojams, ne Lukašenkos aplinkos oligarchams. Ar Zaicevui ir Aleksinui gali būti pritaikytos sankcijos dėl represijų prieš Baltarusijos žmonės, prognozuoti sunku. Tokie žmonės galėtų pakliūti į sankcijų radarą, bet manau, kad šiai dienai tos politinės valios dar bus per mažai, argumentuojant, kad mes neturim pakankamai duomenų. Lietuviškas verslas jau ne vienus metus aptarnauja Zaicevą ir Aleksiną. Kiek ir kokių operacijų jie atliko su lietuvių pagalba, nežinoma. Liuben grupė atsisako atskleisti, kokios verslo valdymo paslaugos buvo teikiamos Zaicevui ir Aleksinui. Liuben taip pat teigia neturinti ne vieno kliento iš Baltarusijos, kurį būtų galima kvalifikuoti kaip su politika susijusį asmenį. Elitinių verslo paslaugų kontora atsakė tik į kelis klausimus apie savo veiklą.